Wow, they changed the load screen after this mission. Dead wooden boys Netrunner place. What's that? What? Okay, what are you doing? Panam, I don't want to, maybe? Let's do warm-up mission. Get out of my way. My lights are not on. Saratoga power machine gun, SMG gun. Okay. Very large animal. Exploded. I wanted to drive off with it. Your gun, dude.
try this. Is it locked or something? Vroom vroom. Does not work either. Do we have outer door here? I don't see it. Maybe we don't. Wow, that's a lot of damage. Does it drive? Yes, it does. Got you like a pig!
Oh. That's quite a lot of damage. That's interesting. Do I have better Quasar? Results. Station place trance. Moderate, why does somebody shot me that easy? Moderate missions were easy for me now. Whoa, physics stopped working. Thousand damage. Okay, that's much better than the last one with 500 damage. Oh, that's the wrong button. Whoops, I failed again. Wait. Thank you.
guys now? What? I don't get it. I just got murdered and now there's no enemies. That music. The pounds have life support connected to them. All of them have, or no? No, this one does not seem to have one. Has better single shot. I don't have idea how that rapid fire works on this though. Three attacks, 17 attacks. Okay, series is better than this one. Oh, I can throw this off. Let's combat early fire. I need to recycle the gun properly. Okay, change gun to which gun? What's the plan B thingy thing? Oh, that's Dex weapon. No, I don't. Okay, what's the tech? Genshin. Okay, Genshin has low damage. Thank you.
need this. Same things. Shannon M7 Quadra Mesoton. This one is type 66. Okay. Mesoton Shannon Quadra type. You go away. Okay, what's the missions now? Drink, net running, equipment, crime. Going on. Physics, stop talking, please. Ah! And show some respect. Brakes on these cars. Go to car, okay, later. Oh, I can't climb this. I was hoping to climb this. Security turret, it seems a bit broken. Job complete, okay. And they get the quest thingy. Yes, shot thingy. Are you feeling okay? Oh no. Got a bit stuck. This place again. Oh.
nieko buvo pasvištas. Jo. Nekalbas tam. Atsirado 5 prieš ir 6 aplink mane. Kuri čia višta? Šviesiai ruda. Iš mano būtų. Tik kad irgi didelis, visos tavo vištos, netokiai nei maža. Nesuprantu, kas čia buvo per pasalą. Aš įsėlinau visus robotus, iššaudžiau, nieko nebuvo ir staiga atsirado aplink mane krūvo kebros ir daug stipresnė negu visada būna. Šiaip yra svetimų vištų, kurios leidžiasi į paglostymą. Ir užlipa mano kojų. Bet turbūt nelabai supranta, kad ten mano kojų. Ir buvo mašinai nuėjus pažiūrėti langų ploviklio žieminio. Tai yra tik tai stiprus koncentratas, minus 70. Tai gerai, šitas tinkama. Tai nėra gi žiemos, kad tokį pilt. Ne, tai daugiau praskysi. Bet žinai, jie skėdžiasi pagal instrukcijas ten, bet kaip negaliu skėsti? Žinau, bet aš bet kaip pats skėdžiu, nes nu koks oras? Nulis? Nu, kas čia per misiją? Įsivaizduoji, buvo 3 dronai koviniai. Tada aš juos nudėjau ir atsirado aplinkui aukšto levelio priešų krūvą. Dabar po mirties užlaudinu automatiškai mano artimiausią seivą. Atvažiuoju, nudėjau vieną droną. Ir buvo tai misijai veteranas, atrodo, karo su atmintim sudirbta negyvas. Iš jo pasėmė misijo, kaip misija įvykdyta. Ir viskas. Neatsirado nei tie kiti du dronai, nei priešai. Šių kelis kartus taip turbūt random yra, ar kokį velnę, arba smarkiai palengvina, jeigu aš mirštų. Būtų gerai, kad nekeistų šitaip, nežinau, čia bugas gal. Grinai atrodo kaip bugas. Nes dabar antra misija iš eilės, iš super pavojingos tapo visiškai niekuo. Nes mane sudirbo vaikiškai. Pirmą kartą. Lyg būčiau atėjęs neginkluotas, nešarvuotas nudėjo. Nežinau, kas čia vyksta. Aš nepasižymėjo misiją.
stiklo. Vyksta, kai iš jo maistą visi atima, tai atsitraukia. Ir kai šios vištos nesusukta nuo jo, tada jisai kerta. Kuris čia gaidukas? Čia miniatiūrinis kažkuris? Jo, jo, baltas miniatiūrinis. Ai. Kai jo nemato, tada jisai kerta vištai atgal. Čia tas, kur... Galą. Ana kartą, kai sakiau, kad jį nekreipė dėmesio tos vištos, nes jisai griebė už plunksnos ir jį ignoruoja, jis per mažas. We find you one way or another. You hear? Kur čia tas priešas? Kur mano burn skilas? Ai, čia man priešas dėl to. 10 000 žalos darau su pistoletu, įsivaizduoji. Jo, čia kai 1000 maksimum būna, tai aš nusipirkau ir modinamą ginklą legendinės kokybės, ar kaip ten vadinus. Ir sudėjau modus kritinės žalos ir kritinio šanso ir taikiklis iš pasalų šaudyt daro daugiau žalos. Tai su normaliu pistoletu dabar nepalyginsi, kaip padariau. Aš aišku specialiai pistoletam padariau konfigūraciją čia. Nu, jei čia maisto paėmė, nereikėjo man čia įvint. Ką čia viskas? Bolševikų vodka kalinė. Čia tik tiek. Čia atsit viskas. Neskrinutės kokios nėra. Oi. Kažkokį šotganą pasiėmiau. Okei. Kur kita misija? Oi, fotografijos režimą netyčia jungiu, tai jeigu nelūžta gal. Reported crime. Reportintas nusikaltimas, pakeliais piknikas. What? Čia gal vieta? Nesuprantu. Negi apie pikniką kažkas nors pranešė ir mane dabar policija nusinti visus žudyti. Nelegalus piknikas. Nesuprantu, kaip čia patekti į vidų. Čia būt kažkaip veikia. Ajo. O. Menų pridėta. Galbūt. Nes nesusprogdinau. Gerai, kad baigtų iškart perdėt pistoletus, nėra tokio mygtuko. A, va kodėl čia ta misija taip vadinasi. Už sienos čia apie kaip piknikas šalikelėje. Taip vadinasi knyga, o iš tikrųjų jinai yra apie ateivių artefaktų platintojus nelegalius, kurie varo į teritorijas, kur atrodo ateivių artefaktai palikti, aš vis neperskaitau piknikas šalikelėje. Ir kažkaip tie veikia šituos, nu, stalkeriais vadinasi. Tie žmonės stalkeriai. Jie jų, tie artefaktai kažkaip veikia ir pakeičia tų žmonės. Gal net ne žmonėm virsta, vėl nežinau, kas ten daros.
Tai čia irgi apie šitą, tik šičia už sienos yra. Irgi įtraukia į žaidimą. Taip pat yra... Yra... Kaip interneto atitikmuo super pavojingas ir dabar atitverta zona, kur žmonės ir už jos taip labai nesaugu, nes nežinia kas darosi už tos juodosios sienos. Dirbtiniai intelektai siaučia ir viską. Tai nesuprantu, čia tik tiek. Komponentų tik tai buvo. Ir žuomina apie knygą. Nu, čia matosi scenaristai, tai fantastai buvo, nes pilna iš visokios fantastikos ir ne šiaip mėgėjiškos. Nu, ne iš pop fantastikos tik tai, bet iš hard fantastikos krūva nuorodų. Skevendžeriai, nemėgstu skevendžeriai. Ar tos žmonės ant detalių. $2000 pataikant į petį, $10,000 pataikius į galvą. Ai, tu atsimeni Johnny Mnemonica filmą? Ne. Ar mes žiūrėjom kartu? Pasakau. Tokia aplinka kaip Cyberpunk. Nelegalus duomenų gabentojas Keanu Reevesas yra. Ir vienu žodžiu per duomenų perdavimą jau juos užpuola korporacijos Hebra. Bando nukilinti ir paskui jis visą laiką bando išgyventi ir išsimti. Ką jam įrašė į galvą. Jam įrašė, atrodo, naujus vaistus nuo kažkokio, neatsimenu kaip vadinasi, vienu žodžiu, čia tuos visus su implantais purto žmonės ir jiems ten traukuliai, kol numiršta. Taip epidemija tokia. Ir kaip ir vaistus, atrodo, kažkas kuria, bet būtų super privatus, tai jie open source'ino viską išplatino. Tai buvo korporacijos Hebra, agentai ginkluoti tokiais nano vėlom. Taip labai plonytė vėla, dar karšta ir pjausto žmonės. Įdėta žaidime. Žiūrėj. Matai siūliuką ar neįžiūri? Išsitraukė iš rankos. Ten tai buvo iš nago išsitraukė. O čia riešė atrodo sumontuota šitoj vietoj. Oi, mano ta kėdė. Aš turiu kompaktą Johnny Mnemonico, man atrodo. Dabar neįžiūriu, kurį ten tai kompaktai. Reikia pažiūrėti. Kas? Nenori? Dabar kalėdinis filmus reikia. Jis kalėdinis. Apie laimingą pabaigą kaip ir. Ai, ir Jėzus jame yra. Rimtai yra Jėzus. Gražią mašiną nuvariau. Žiūrėk, matė. Ai, mačiau miestą, kaip buvau. Nežinau, nuo ko čia modelis paimtas, bet gražiai padarytas. Kaip iškiai didintos mašinos? Tai turbūt minė viena, jeigu kaip busiukai šeimininiai. Per galą garantuotai patys pasidarė lempus, nu, tipo, kai šodinės ir sujungtų su dviem juostelėm diodai ir visą galvą. O ne, ant kažkurių, žinok, yra iš gamyklos. Man atrodo, ten sena mašina, ten nenovėta, taip atrodo, ir žiauriai akina. A, tai draudžiama, aš taip dėl to daryt, aš jau norėjau sakyti. Patys pasidarė, nes netinka net, tai prie tos mašinos, kad jau patys, kad man jau visai daryt.
ten turbūt kiniškos kokios lempos. U, mane misija nukreipinėja, kur aš dariau misiją ką tik. Dariau didelę misiją, dabar mini misijas renkuosi į tas pačias vietas netyčia grįžau. Tik čia vėl... Nu blin, va kartais nesąmonės daro žaidimas. Man keurai sieną žiūrėk siūlo eit. Čia yra nurodymai, kur eit, bet va. Radau vakar ištisai buvo. Neatsidaro šitos durys beveik visus. Neina tai daryti. Švytinti kreida. Wow. Luminescensinė kreida. Grinai negaliu čia praeiti. Čia gali viršų užlipti. Nu, čia į patalpas papuls. Nenoriu aš čia į patalpas. Tai ko man eit reikia? Kaip čia mane neteisingai nukreipinėja? Dabar jau rodo į kitur dabar. Vakar irgi gal 2 valandas ar kiek dariau tų smulkių misijų ir buvo tos pačios nesąmonės, į sienas nukreipinėjo. Čia atrodo sutrinka, kai būna keli lygiai žemėjus. Blogai veikia tie nurodymai tada. Čia reikia kažkur išsilgti. O, wow. Tu nematei, kas buvo. Čia mikroautobuso nuolaužos. Šitas va mikroautobusas, nežinau, jį kažkur, iš kažkur katapultavo iš ten. Attention all NCPD subcons. Suspected organized crime activity reported around Eden Beach Mega Ride. Stanislaus Zabisco, likely at the scene. Perp is a known captain among scavengers with multiple smuggling priors. The officials have a reward on offer for neutralizing Zabisco and his group. Okay, man, slap this problem. Stop my bones! Aga, priam pateica! Prišu salius kovoju. Ką? Ne, rusiškai tiesiog rusų gauja čia. Nežinau, kas čia tokie, o reikia nuskanuot kažką. Yra koks nors trumpinėjęs laimingų palėtų? Skeru. God damn it! Mary Xmas. X. X-as. M-as. Mane čia kažkas per kamerą zvakina, ar ką? Nes priešo tai aš nematau. O, aš užsigiau gerai dėmę, žinoma. Pink.
муншотино мене кашкас. Спрогн. А ще ля спрогмен, це тупес гал було. Attention all NCPD subcons. Suspected organized crime activity reported around Eden Beach Mega Ride. Stanislaus Zabisco, like... Я нашов, кита поведення, ока залилит. Та, вилує тик ти. Be at the scene. Йо, добар був. Perp is a known captain among scavengers with multiple smuggling priors. Аж тип номеро. City officials have a reward on offer for neutralizing Zabisco and his group. Kad nepabėgsi rusiškai. Tada nepabėgsi. Bet aš čia nematau nieko. Kas čia tokio kalbėjo? Найду тебе, сука, сако. Сурасу тебе калю. Нет, сука, только не это! Чи я гарпі мав здатись, окей. Хочу жити. Коли там приїжджено. О, помаді мене би гаркіно. Okay, BD, E9.
Atsirado priešas. Shot while hacking. I don't seem to be able to pick it. Okay. 7A1C55E9. Battlefield or something. Thank you.
loaded with junk again. Oh, that's a better one. What is that? Oh, that's two of those. Not armor, but buffs. I'm taking the bus. Okay, still no better hat. Armor ratings are messed up there. It repeats the sum of the armor and it shows wrong value too. That's bully mod. Huh. Pants fit better. Should I do the crit damage ones? Okay, that's not good. It's no good. Zero drag. Low drag, high speed. Okay.
5, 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 5
I don't have E9. Let's see. Thousand. Oh, what's going on? Okay, what do we have here? Overture. Drunk distortion because I accidentally drunk a bottle of alcohol. With opponents. Interesting. Why there are scopes everywhere? There are scopes everywhere. Rear components. And the scope. What's that? What's going on? Why? Why? Huh, over 300. Tuck shotty. Nice. Only one slot. Did I kill this guy? Do not remember killing this guy. Maybe from there. Huh. Tomahawk. That's new for me. And bad side window. With a mod. Bit of money. The laptop. Scam email. Does it show one body not looted here? Oh, that's the guy. Documents and grab rifle. White bullet. That's the sniper what was annoying me. Son of a bitch. Hackity hack hack. Yes, one CBD 9. Okay. 1000. Can I ride this? I want to ride this rusty thing. I don't see how that would be possible. Trade agreement.
already dead. This is the latest step in the two nations' vision of greater economic integration and the benefits such cooperation brings. This lies in stark contrast to the NUSA's protectionism and trade war policies under President Myers. In science news, Biotechnica researchers have announced another breakthrough in genetics, the restoration of three previously extinct animal species. Okay. Scope. Didn't call it a scope. But magic. Damn it. That's nice. Of stuff to start accumulating more monies. Why do these things don't have any loot on them? And they're supposed to have loot. I have a skill for that. What's that? Where is it? Putting drone mechs and robots. Oh, the turrets are not included in that. Huh. Well then. Thanks, Obama. Did I leave my car? I think it was somewhere here. But I can't see my car. Someone nicked my car. Side job. My car, dude. I forgot where I parked or something. Who's shooting like crazy? I'm a time. Things.
reasonably had. A few hats better than mine, I think. Carry more stuff. Where is it? That's the thing. Okay. Inventory. Okay. Where is it? This one. For sale. Didn't know the Voodoo Boys were arms dealers. I no belong to Voodoo Boys. Not anymore. They no like to shoot people in real space. They think it has no dignity. I once think that too. Need some new iron. You choose. Okay, what iron do you have? Legendary Tactician. Oh, that's... Huh, Smart Trap... Smart... Shotgun. That's very low damage, though. Do you have here? Crit damage by 8%. Do I have that one? That's cheap, I'm getting one. Pax by 6. I got those before. Crit chance 3. I don't remember. Damage to limbs. I don't want it. Ooh, Quasar instructions. I don't remember if I have one. I have craft specs for that, I think. Penetrator and Quasar. Ooh, that's nice scope. Not bad. That's nice. Okay. Quasar. Penetrator. Let's check for that. Don't have that, and
penetrator. I have penetrator. Okay, I need quasar. Let's give me that. To have it. Do I need components? How much? 12. Give me that. Give me that. Thanks, dude. I think I would need those. And possibly those. Do I have this? Green mods. Yep, I have this. There are my components. No idea what are my components in this. Okay, let's sell things. I had a shirt for sale. Get that one. Where's my hat? This one, 35. Okay, that's worse. Oh, that is worse. Okay. This does not display new guns. This one's expensive. Oh, okay. Three to four.
Okay, that's hard to select. Upgrade components and components. Components then? Your items? Oh, those. Okay, that's decent number of those. How much to buy those? Wait, what did you have? This shotty, I don't like those. Thingy, melee weapon, repair, oh, clothing. Okay, let's do that and then clothing. What's that? Do this. And with some kind of white mod. Oh, whoops. I need backup here! Bad.
Where is it now? I can't see it. Well, that's fun. Was it Ajax? Copperhead. Was that? Yes. Let's recycle it. Easy level. Let me play. You can watch. Hello, V. I need you to go to the specified coordinates and acquire a certain van for me. And mind the local fauna. By that, I mean the animals. Briefs attached. You part of the Voodoo Boys?
Don't ask questions like these. Not safe. I'm looking to buy some Prime streetwear. You've come to the right place, Zomi Pam. That's not by quality, that's by type. DPS? Clothing DPS? What? Okay, you don't have anything good. Laminated security hard hat with headset. That's not bad, it seems. And great laced study stitched steel toes. I don't have any idea. But this one may be good. Should I try this? I'm taking both. Okay, sellable. Lexington's, I don't want that. Thank you.
kortų, bet neturi adreso mėgų. Jam nepadiktavo gerai, ar jis neužsirašė. Nėr nieko. Mano streamas dabar shit, nes tek su portu dirbu. Ir ką aš dariau? Aš pirkau. Why it shows something else that's not wrong, not right? It's silencer or something. Oh wow, epic components. Only 30 armor? Well, I made a mistake then. And what did I buy? This one? Maybe. Aš buvau nesustabdęs, sugadinau visai streamo įrašą dabar. Aha, ir aš dabar tau negaliu rodyti apskritai. Ką, galiu? Taip. Šutvi. Oho, vištus. Tasai grėsmingai stovi mažiukas. Dar girdėjai gėdant tą gaidinį? Jo, girdėjau, bet kaip jie kalba juokingai, jie kitaip šneka, kažkaip keška. Kitokį balsą. O, no slots. O, bet tai neteisingai rašo. Žaidimas rašo 30 marmoro, bet iš tikrųjų kem 2. Žiūrėk, kokį mano šarvai, kepurė šarbuota man. Raištis. Visai nevogas, 35 armoro. Taip atrodė, man atrodo. Jo. Čia geriausia. Ne, man skaitėriai patinka. Ar ką tu ten turėjai? Aš dabar pasigaminau va šitą. Tai šitas geriau. Jo, šitas daugiau šarvų turi. Batai. O, nedavėj sloto. Galvau, gal duos slotą. Reikia kitų batų, pasižiūrėk, aš šituos turiu, kaip jis vadinasi, moonbootai, ar kas čia. Aha. Visiškai netinka, apranga beveik jau dera, atsitiktinai pavyko suderinti. Nes kelnes geresnės... Tik spalvą reikia pakeisti. Kelnes geresnės, neina modin. Kelnes geresnės turiu, bet jos atrodo baisiai.
Nu dabar gal su batais biškai tinka. Bet esmė ta, kad šičia armoras, o šičia radau kelnes su crit damage'o legendiniu modu. Tai kritinę žalą labai didelę darau, dėl to 10,000 žalos vėčių. Bet čia jeigu pankas, tai jis gali belenkai patrodyti. Jo. Gali būti nesuderinama. Reikia pasižiūrėti, ar galiu aš tų batų dar pabandyti pagaminti. Parašiau tėvui tą mailą išsiųsti viską ir nieko nepavyko, nes negavau elektroninio pašto. Ir jiem kliento aptarnavimo numerio nedavė nieko. O. Tai pagauk ir man, gal ir man šainį duos ką. Taip nebūna, kad abiem kartu duotų. Kažkada davė, bet per community day ir ne tas Pokemonas buvo šainis, o greta. Community nesiskaito. Šaukia. O dar ir geras.
Okay, tech support probably is done. So, my shoes. Oh, I can get a socket. Only one though. Wait. What? Wait a minute. I just made those. I have free mod with that. Huh. That's interesting. 55. Full damage reduction. 57. And no mods. What? Okay, modded one has lower armor. But not good enough. Costs only 100. Okay. I didn't get any sticker. Oh, let's look again. How about your hats, dude? No good hats. We're in Japantown. Do you first? Okay. Oh, melee weapons. Just wondering what you've got on hand. Tomahawk. 1,000 deeps. Oh, that's not bad. Interesting. What martial arts do you specialize in? Martial arts? Please. Breaking faces isn't an art. Whoever fucks up the other one wins. I waive them. Should I say help? Life's pointless, anyway. Not a bad-looking clinic you got here. One of the best in the whole city. Surprised, eh? People think Pacifica is the third world. Children playing barefoot among ruin, but they can't see the strength that lies dormant here. One day, they shall reckon with it. Looking to get chipped. Mm-hmm. And? And? What? You're a ripper, aren't you? Yes, for my people.
I'll make it worth your while. Is that so? Worth it by how much? Ooh, dude. Ooh, everything is expensive. Oh, ow. I spent all my monies. Wait. 16,000. This one is... Oh, yeah, I needn't. Okay. Ooh, crit damage. 45. 16 intelligence. Ooh, that's too high. What does that do? Poison effect causes you to regenerate instead of taking damage. Oh, that's interesting. Nervous system. Kerenzikov. I have two Kerenzikovs. Are those identical? I could buy this. Okay, that's the same. What's with the OSS? Ooh, Stevenson Tech 4, only 35. Oh. Nice. What's the requirement? Only money. I failed. I spent all my monies. I need monies now. Well, I bought trashy chip, I think. There are much better ones. It's 35, that's 43. 8 RAM, 10 RAM. Žinai, kad yra tavo šito žaidimo filmas? Ne, Cyberpunk filmas, tiesiog tai, 2077? Taip. Tai yra filmas. Tai čia jisai filmas, žaidžiant. Aš vakar misiją dariau, kuri pusantros valandos. Tai yra filmas. Toks pats. Lygiai. Kaip tu man rodė šito žaidimo trailerį, tai filmo traileris. Panašiai. Tie patys aktoriai. Nu, turėsi parodyti man, kur tu čia radai. Filmai? Šiandien keltą.
O, tai eisim žiūrėti. Jo. Po Džonio mnemonikų. Mm. Ne? Netinka. Gal ten ir yra žaidimo pirma dalis, nu, pradžia, kur tutorialas. Su aš čia misiją dariau baisinio ilgumo vakar, grinai filmas tilptų. Tai tu gal atpažint, tai... Ha. Ilgis 41 minutė. Tai ne filmo ilgio. Tai ten gal extended traileris tada jo? Nes grinai jie trailerį išleido, kai buvo mini filmo dalis. Tai kai aš tau rodžiu. Ne, aš tik spėjau. Aš jeigu čia tau įmesu nuorodą, tu nematysiu. Ai, ne, gali šiaip filmą įim pasileisti į pirmam langę. Na, tai paskui pažiūrėsiu. Gerai. Gintarė, gali ateit? Gali, žinai, kaip aš čia pas tave vietos čia padaryti, anksčiau gi nebuvo vietos. Atau tai galima spręsti. Kaip anksčiau nebuvo? Niekada nebuvo. Mano taip pat atrodo kaip tau. Tai čia yra vietos padaryti, anksčiau gi nebuvo. Net ne taip pačiai. Kaip? Nesukelti į viršų. Nebuvo ekranas aukštės. Ne. Čia pasidarė po to atnaujinimo ta šita erdvė. Aš jos irgi anksčiau neturėjau. Same mods for everything. Okay. Oh, looking to get shit. What are you selling? Charge damage. Oh, that's much bigger damage than I have. I'm sorry, what? One of our battery, medium capacity, high capacity. They priced wrong. Same price. This one is much better. Battery capacity? Blueprint? This. Can I sell you Shadevastan mod? No, Kerenzikov. Where is my Kerenzikov thingy?
It shows I have several of those. I can't find them. Isn't that for mouse? I guess that's display bug or something. And what's with the crafting? Can I craft expensive thingies now? This one, sensory amplifier. How much does it cost? Don't have a green one. Electrical damage, fizz damage. Let's have duplicates. I don't need duplicates, maybe. Okay, I can recycle those. Sensor arm. One. Actually, nice price. What the hell? That's interesting. Damage 50, and this is 10. Max health 15, crit chance 10. Okay. How does gold sensor? My sensor, though, it gives hit points. Okay, does not matter. Okay, thanks, dude. You high or what? Judy, so, you got a plan? Damn right I do. Come over to mine tonight. Gonna lay the groundwork with Tom and Roxy. They're with us. Michael will be here, too. How'd you manage that? Got something really big. Tell you everything tonight. Last thing, what do you like on your pizza? A&A. Artichokes and avocado flavor. And zucchini for good measure. What the hell? Ooh, fancy. So, I'll see you come evening. You gonna tell me this big secret of yours? Figured out how to tweak behavioral chips. Turn dolls into fighters. Sounds like my kind of plan. We'll go over the specifics tonight. You're coming, right? Of course I'll be there. Okay. Cyborg dolls will... will hit everything. Okay. That's Dollhouse series extension. Okay. No map. Drop point.
suspected activity. Let's do that activity. Slide sound is bugged too. Not sliding, but sound is playing. APB to all NCPD subcons. Suspected organized crime activity reported on Pacific Boulevard. Anton Kolev, a known leader among scavengers, believed to be present and wanted on 4 counts of first-degree murder. Night City authorities have promised a reward for neutralizing Kolev and his entourage. Okay. Murder, murders. Что там еще? Cool guys. What's he gonna do? Can pick up your guns. What is this car? Mesotanis Shine Coyote. I like that one. It must have been the wind. Решите его, и я проставлюсь! Where'd you go, блядь? Where'd you go, блядь? Decide on language, dude. The boss or something. Man, I hate this cowardly horse shit. Everything? Sounds like everything. Okay, dude. Where's the body? Where's your gun? Gun, please.
Kartais nerandu priešų ginklų, kai nušaunamas. Nu. Nieko nešėjo. 10 minučių nirtingai įkračiau. Fitas rašo, kad tik 30 metrų, net 300 metrų nėra. Balionas pabėgo. Arip. Moron Lab. What is that? What kind of pattern is this? Is this a new type of a gun? I don't have this pattern yet. Okay, that's new gun. Oh. What is the cost? That's big cost. And salt's cheap. Double hack on the 1000. Do you have something more interesting for me? Be a monitor. Instantly restores with 50% of health and gold drops to 15. Ooh! How do I use that? Misc. What's a misc? Where did I put that? Where do I put that? Copperhead. Weapon watchable stats, okay. Buria. Ooh, that's a lot of damage. Did you die from shot hand? Somebody sells this. Okay, did I miss something? Looks like that I didn't. Okay. Cheap golden chain. Demo.
iš vakarės. Iš vakarės, jeigu dar. Jaučiu dieną. Žiūrėk. Čia mašina. Aiškiai šarbuota kažkokių Street Warriors. O. Besisukantis oro filtras, nežinau, turbo kompresorius turbūt. Matai, ko trūksta mašinai? Galinių. Kur langai normal? O tai čia nenormalus? Čia tamsinti, iš vidaus tu matysi vaizdą. Ne, čia šarvuotos plokštės. Žiūrėj. Sėdų šarvai. Teisingai mašina. Matai, jau kad matysi vaizdą. Bet gražiai padarė. Galima taip važiuoti. Jo, mandresnis už sutrano. Kaip irgi aš dar negirdėjau. Vis tik ką nuvariau štai. Tu ištampi man ausines. Man jūs nebespaudžia. Jūs ir man laisvės ištartų. Tai čia muzika, radijos stotis, va gali paimti ir pasikeisti, užsidedam Ritual FM ir groja tada metalų paprastą. Kažkai kodėl neveikia. Groja ar negroja visai negroja? Nes man su selektu nepasikeiti kažkai. Perdėmus. Aš plojus į sieną, arba čia tik viena buvo, nes šita mašina asimetriška, žiūrėk, kas gale darosi. Viena lemputė horizontali ir dvi lempos vertikalės. Nes tave persikiau, jo. Lempos perdėgusios. Taip. Subliminal manipulation. Puppets. Has it really come to this, Night City? Position, dude.
or not, here I come. I'll get you, motherfucking... Your gun. Dude, where are your guns? Don't you have guns? Ooh, that's no fun. Very much of this loot. Just open. Kada norėsi eiti parvaikščiot, reikia tada man praseit kamonus. Tai arba dabar, arba kai pavalgysim. Gerai, kai pavalgysim. Ką tai galėjai jį sėdėti valgyti, ar lentukės išimta. Ir tavo tėtis vėl tave kviečia. Mhm. Gerai, tada. Okay. Mėsa folijoje atskiriai, teršovės atskiriai. Mhm. Tiek. Okay, stream is over now for today, maybe later.